ar žinojot, kad kartą metuose yra tokia labai keista savaitė, kuri turi ne 7, o 8 dienas. Ir ta savaitė vadinasi muzikaitė. Taip, ir per tą muzikaitę žmonės nevalgo, o groja. Ta savaitė žmonės nedirba, o šoka. Valo dulkes ne nuo svintų, o nuo mylimiausių savo instrumentų. Ir svarbiausia, tą savaitę žmonės nesikalba, o linksmai dainuoja.